Padidėjusi prostata ar jos uždegimas gali sukelti varpos erekcijos sutrikimus, priešlaikinę ejakuliaciją, šlapinimosi sutrikimus, skausmus pilvo apačioje. Ši liga vadinama gerybinė prostatos hiperplazija arba prostatos išvešėjimo. Ši liga neaplenkia ir Švento Kristoforo kamerinio orkestro ilgamečio meno vadovo ir dirigento profesoriaus Donato Katkaus. Aš visą gyvenimą negalvojau apie ją. Ir prieš kokius ten 5 metus mane pasižiūri ir aš džiaugdavausi, sako, o, neblogai viskas. Ir paskui ten vieną tokį, ir praėjo man keletas metų. Aš galvojau, kad čia neturi jokių problemų. Pasirodo, kad su amžiumi ateina tas dalykas, kad šį čia reikia pradėti rūpintis. Iš pradžių galvoja, kad yra 5ta širdis, paskui 4ta širdis, paskui 2ji širdis pasidaro. Yra labai rimtas dalykas yra. O šiaip, galiu pasakyti, kad dažnas vyras, kaip jis nori ar nenori, savo gyvenime, savo ypač vyresniam gyvenime, su šita problema tikrai susidurs. Ši prostata pradeda vešėti gana anksti, sakysim, jeigu mes žiūrėsime mikroskopiškai, tai galima tų jau lastelių surasti ir 30-mečiui, bet ši problemas dažniausia kelia nuo 50 metų. 60% 50-mečių jau turi padidėjusią prostatą, o 80-mečių jau 95% turi padidėjusią prostatą. Bet yra atvejų, kai ir 50-mečiams jau dėl hiperplazijos susilaiko šlapimas. Gydytojai rekomenduoja, jog nuo 40 metų vyrams bent kartą metuose reikia išsitirti prostatą. Nuolat optimistiškai nusiteikęs maestro Donatas Katkus pasinaudojo auksinę taisyklę. Geriau vėliau negu niekada ir pasitikrino savo prostatą. Nėra čia taip baisu viskas, tas viskas dalykas yra suprantamas. Bet nepavėlokit, nebūkit čia. Sukako 90 metų, jau žiūrėk, žiūrėk jau į savo prostatą. O aš tai žymiai anksčiau pradėjau, 60 metų jau. Pati tikrinaus ir visi sakė, nu puiku, jokių problemų nėra. Ir staiga paaiškėjo, kad yra problemos. Gerybinė prostatos hiperplazija tai yra gerybinis prostatos audinio padidėjimas. Pagrindinė teorija, dėl ko tai vyksta, tai kad su amžiumi keičiasi vyro hormoninė sistema. Testosteronas virsta daugiau dihidrotestosteronų, tam tikrų derivatų, ir dėl to pradeda augti prostatos ląstelės, jos auga, veša ir nenumiršta natūraliai mirtimi. Kadangi jos didėja ir auga, jos tiesiog pradeda trukdyti šlapintis. Ir iš čia kyla eilė šlapinimo sutrikimų. Jų yra pagrindinės 2 grupės, yra obstrukcitai, tai yra, kur sunku šlapimui, dėl to, kad sunku šlapimui išbėgti iš šlapimo pusės, ir iritaciniai, tai yra dirginantis. Žmonės daugiausia nervuoja iritaciniai simptomai, tai dažna šlapinimasis, skubotumas, naktinis šlapinimasis, bet komplikacijų daugiau sukelia obstrukciniai sutrikimai, kai tai yra sunkus prasišlapinimas, tai yra šlapimo susilaikimas, ir jos jau dažniausiai obstrukciniai simptomai nuveda juos pas į operacinę. Liūdna man konstatuoti kaip vyrui, kad mums vyrams testosteronas jau pradeda mažėti nuo 30 metų. 1% į metus. Reiškia, na, jau nuo to laiko ir prasideda tam tikri pakitimai žmogaus organizme. Žinau, mes 30-mečiai jaučiamės kaip ereliai, bet visgi jau atsiranda tam tikri pakitimai. Ir šitie pakitimai veda prie prostatos išvešėjimo, nu, lietuviškas žodis hiperplazijos yra išvešėjimas, ir tas išvešėjimas ne visiems vienodai vystosi. Kuo anksčiau vyrai pradeda rūpinti savo prostatą, tuo geriau. Jeigu tai yra tik kažkaip pradiniai simptomai, šiek tiek padažnėja šlapinimas, truputį susilpnėjusi srovė, sakysim, kažkoks diskomfortas, tai tada
galim vartoti tai visokiais augaliniais preparatais, sakysim, jų tikrai yra pakankamai daug ir čia tikrai yra jų vieta ir jie tikrai čia padeda. Kai liga sunkėja, tada šalia augalinių preparatų vyrai turi vartoti vaistus, paskirtus gydytojų, bet grįžtant prie augalinių preparatų, kurie padeda vyrams, norėdami kuo ilgiau palaikyti normalią prostatos funkciją, žmonės nuo seno vartojo tam tikrus augalus, iš kurių gerai žinoma ir gulščioji serenoja. Sunokusiuose šių palmių vaisiuose gausu biologiškai aktyvių medžiagų. Net 17 riebiųjų rūgščių, fitosterolių, flavonoidų, tokių kaip rutinas, kemferolis, kvercetinas, taninų amino rūgščių, beta-karoteno ir mineralinių medžiagų. Maestro prieš kurį laiką pradėjo vartoti maisto papildą su gulščiųjų serenojų vaisių ekstraktu Golo. Šis preparatas dėl savo efektyvumo labai greitai tapo mylimiausiu profesoriaus maisto papildu. Maestro visus vyrus ragina susirūpinti savo prostatos sveikata. Bet vyrai, žinot kokia yra? Šitą vietą jiems yra... Ne, jie duoti nenori ir viskas, suranta rodyti. O čia nieko ypatingo yra, tiesiog nieko ypatingo yra. Bet ne, vat kažkas tai tas yra toks nepasitikėjimas. Aš visiems pasakysiu, nebūkit kvailiais, nebūkit durniais. Aš taip patenkintas esu, kad aš susirūpinau, kad pagaliau pradėjau naudoti bent jau šitos papildus maisto. Nors papildų pasiimkit. Ir gerkit, ir pamatysit. Maisto papildas Golo tai efektyvus ir inovatyvus papildas vyrams, kurios sudedamosios dalys yra kvercetinas, liporūgštis, beta-sistosterolis ir gulščiųjų serenojų vaisių ekstraktas. Gulščiųjų serenojų vaisiai padeda palaikyti prostatos ir vyrų šlapimo organų fiziologinės funkcijas. Šiuo metu yra atlikta nemažai klinikinių tyrimų, kurių duomenys leidžia teikti, kad gulščiųjų serenojų ekstraktai padeda palaikyti normalią prostatos šlapimo ir reprodukcinės funkcijas. Maisto papildas Golo unikali trijų sluoksnių fast slow pasisavinimo technologija. Nepasitikėkit savim, tiesiog tirkitės, ateikit pasitikrinti, nesigėdinkit ir eiskit papildus. Maisto papildo Golo rekomenduojama suaugusiems vartoti po vieną tabletę per dieną, neviršyti nustatytos rekomenduojamos dozės.